Sveiki. Dalinuosi būdais, instrumentais, kaip galima įsivalyti savo energetiką. Kas jau pajautėt tiesiog iš tokio pasakymo poreikį valyti savo energiją, tai tikrai šis postas skirtas jums. Kokie tie instrumentai? Man patys greičiausi būdai tai yra indiškų Tibeto mantrų giedojimas. Jaučiu, matau, kaip užsiimant šią praktiką keičiasi gyvenimas, pagerėja sveikata, santykiai ir visa kita. Tiems, kuriems aktualus darbas su savimi, kurie eina šiuo keliu aktyviai, turbūt pastebėjote, kad yra kažkokių tai prisiminimų iš praeities, kažkokių tai praeities momentų, kur mes negalime savo atleisti dėl savo elgesio ir nešiojamės tą kaltės jausmą ištisus metus su ta neviltim, kad negalime nieko pakeisti, kad tai vyko, kad mums trūko kažkokių tai žinių ir mes negalėjom pasielgti teisingai. Prisiminti šios momentus tikrai yra labai svarbu ir nesvarbu, ar mes ten kaltinam kitus žmonės, kaip jie neteisingai pasielgė, ar save, bet visą laiką reikia pradėti nuo atleidimo sau. Pradėti nuo to suvokimo, kad aš pats pasirinkau šitą patirtį, kad man jos reikėjo, per ją aš gavau žinių, kaip veikia energija, per ją gavau žinių, kaip reikia gyventi harmonijoje, ką galima pataisyti ir ko galima nedaryti. Ir tiesiog to labai reikėjo. Todėl nešiotis tą kaltę vien dėl to, kad tu antroj klasėje neįsprendei kažkokio tai uždavinio ir pats savo parašei prastą pažymį, tai yra tikrai neteisinga ir kvaila ir kartais pas žmonės ta kupra ir kuprinė kaltės jausmo užauga tokia didelė, kad jie nebepavelka, susmunka, serga, nebepaeina. Tai ir atleisti sau ir išsivalyti tą užstrigusią energiją kviečiu su indiška mantra, Deivės Durgos mantra. Kviečiu dabar užsimerkti, kelis kart giliai įkvėpti, iškvėpti, atpalaiduoti kūną, susitelkti į šitą momentą. Mantros žodžiai yra Om Dam Durgaja Namaha. Atlikite kartu su manimi 108 kartus. Ir tegul mūsų energija bus daug švaresnė, nusimeskime tą kaltės kuprinę.
Dam Durga Namah, Om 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 Dam Durga Namah, Om